tikrai labai nesmagu, kad pralaimėjom pirmas rungtynės namų šiam sezone mūsų lygoj. Reikia pripažinti, kad psichologiškai ir fiziškai visai neparuošiau komandos, kadangi jie atrodė momentais labai prastai, nemotivuoti ir judant labai prastai, sakysim, tikrai atrodė, kaip kartais net bėgtų, sakykim, per molį. Tai čia yra daugiausia mano kaltė. Sužaidėm su Fenerbahce, mano manimu, nelabai geras rungtynės. Aišku, varžovas kartais tau paprasčiausiai neleidžia žaisti, tai aš manau, šiandien žaidėm žymiai blogiau negu su Fenerbahce. Man keista, kaip kurie žaidėjai, kurie Eurolygoje turi prastas rungtynės ir tai tikrai būtų galimybė pasijusti gerai Lietuvos krepšinio lygoje prieš tikrai rimtą komandą. Bet iš kitos pusės mes tą komandą tris kartą aplošėm, taigi motivuoti žaidėjus yra labai sunku. Bet tai, aš galvoju, yra mums labai rimtas signalas ir mes kaip treneriai bandysim į tą reaguoti. Pirmą kartą sutikot Neptūną su Loftonu ir Juvingu. Kiek atrodo jūsų akimis pasikeitus šita komanda lyginant su to, kas buvo gal pirmoji sezono pusėje? Nu, žinai, skirtingi žaidėjai. Aš juos labai gerbiu, esam geri draugai su Dainium. Jie pastaruosius sezonus rodo puikius rezultatus, bet aš daugiau linkęs šnekėti apie savuosius, taip kad sakau, kai kurie iš jų šiandien atrodė klaikiai. Neblogai, o klaikiai, aš pabrėšiu vėl. Gal labai tas žodis toks yra skausmingas, bet man pralaimėjimas irgi labai skausmingas, taip kad sakau, bandysiu į tai reaguoti. Trečiajame kelnėje iki 8 taškų priartėjo ir tuomet 6 metimai išėlės netaiklus. Kaip žudė 6 metimai po to buvo išėlės netaiklus? Kaip tokias atkarpas žudė komandą? Nu, vis laiką sakom, kad juk krepšinis yra žymiai lengvesnis, jeigu tu pataikai, ne? Sakau, bet pataikymas yra kažkiek tai dar ir nekontroliuojamas dalykas. Yra varžovas, jisai kartais neleidžia išmes gerų metimų. Yra, kurie pasiruošia gerai prieš mus. Yra, kartais kažkas suveikia, kartais nesuveikia. Bet 48 taškai pirmoji pusėj tai parodo absoliutų komandos neužsivedimą žaisti. Antroji pusėj mes žaidėm blogai, sakysim, truputį geriau, ne? 30 mum įmetė. Tarp 48 ir 30 yra visas pasaulis. Tai yra labai... 48 yra didelis skaičius, už tai sakau aš. Nesugebėjau paruošti komandos rungtynėms nei psichologiškai, nei fiziškai. Galbūt kažkokių bausmų yra, nes visgi taip minite. Jeigu bus ir bausmės, tu pat žinai, kad tu apie jas nesužinosi.